Sveiki sugrįžę, sveiki sugrįžę, sveiki sugrįžę į pokalbių sceną muzikos salėje, knygų mugėje, muzikos salėje, kurią jums pristato asociacija Agata, kurioje vyksta daug labai labai smagių dalykų, pirmame aukšte ir antrame aukšte. Tie, kurie užėjo čia, tie, kurie prasėjo čia, pirmame aukšte, pavendravo su visais muzikantais, kurie turi jums pasiūlyti įvairiausių naujų savo albumų, bilietų į koncertus ir taip toliau. Būtinai nepraleiskit progos nueiti ir į antrą aukštą, ten yra klasikos alėja, ten yra džiazo alėja, ten irgi yra daug visokiausių staigmenų, ten yra įdomių naujų albumų ir ten vyksta labai įdomus dalykai, ten netgi yra džiazo klubas viršuje beje. Sakau visiems tiems, kurie galbūt atėjo čia, aš girdėjau iš kai kurių žmonių, kurie vaikšto aplinkui, sako, koks šurmulys, kiek daug visko, kartais galbūt net sunku susiorientuoti, tai paskirkit buvimui muzikos salėje bent kelias valandas, aplankykit visus stendus, nes patikėkit visur, vyksta daug labai įdomių dalykų. Ir mūsų pokalbių programą šiandieną tęsia vieno labai gero albumo pristatymas, kuriuo aš pats labai džiaugiuosi, nes aš labai myliu šitą grupę, kuri sėdi scenoje ir su džiaugsmu jums pranešu ir pristatau, kad su mumis dabar bus grupė Colors of Bubbles, kuri pristato savo naują albumą pavadintą Untold Story, kuris yra ant šio stalo. Ir tai yra grupės Colors of Bubbles nariai ir Švento Kristoforo kamerinio orkestro dirigentas Modestas Barkauskas. Kodėl jie visi yra čia, mes netrukus jums papasakosim, nors aš tikiu, kad daug kas iš jūsų tai jau žino. Untold Story yra albumas, kuriuo labai džiaugiasi pati grupė Colors of Bubbles. Jis yra įrašytas su Švento Kristoforo kamerinio orkestru, pernai įvykusiu nuostabių koncertų metu ir apie visą tai mes netrukus ir pasikalbėsim. Sveiki, džentelmenai, ačiū, kad radot laiko pabūti čia su mumis, ateiti čia, pristatyti savo naują albumą. Pradėkim nuo pat pradžių. Kaip atsirado pati mintis grupei Colors of Bubbles sugroti koncertus, jie įvyko pernai, praėjusių metų pabaigoje, su Švento Kristoforo kameriniu orkestru. Tai nėra labai kasdieniška idėja. Lietuvoje roko grupės neįtin dažnai daro tokius dalykus. Nuo ko viskas prasidėjo, kas buvo ta pirma kibirkštis, kai kilo mintis, kad būtų smagu surengti koncertus su orkestru? Tai turbūt reiktų čia pradėti nuo pat mūsų kūrybos pradžios, nes jau į ilgą laiką mums kirbėjo tokia mintis, idėja, tokia svajonė, galbūt reiktų taip sakyti, sugrot su orkestru būtent savo kūrybą. Ir labai džiaugiamės, kad pagaliau tai įvyko. Mes savo kūrybui dar nemažai ir dar neturėdami tos minties, kad grosim su orkestru, naudodavom tų tokių tarsi orkestrinių elementų, kažkokių visada tas noras iš giliau kažkur ėjo ir pagaliau mes galėjom tai įgyvendinti iš esmės. Na, bet mintis yra viena. Kai tu turi mintį, galvoji, būtų smagu kada nors pagroti su orkestru. Tai yra viena. Antra, kaip ją kažkaip reikia įgyvendinti. Turi kažkaip tai nutikti tas dalykas, kad kažkas iš jūsų turi surasti drąsos paskambinti orkestru ir sakyti, žinot, mes čia tokia roko grupė, Colors of Bubbles, man atrodo, mūsų dainos visai niekas skambėtų su orkestru, gal jūs norit su mumis jas pagroti. Jo, kai mes kreipėmės į orkestrą, tai mes daug nesitikėjom, mes galvojom, ta prasme. Jūs turėjot 90% tikimybę, kad jūs pasiūs velniop, ar ne? Taip, iš esmės taip. Bet mus labai nustebino, kad Kristoforo orkestras labai mielai priėmė iš esmės. Pozityviai pažiūrėjo būtent į šitą projektą ir noriai sutiko kartu būtent sugrot. Kaip tai buvo? Ar Modestas Barkauskas buvo tas žmogus, kuris sulaukė to skambučio, ar jo sulaukė koks nors administratorius orkestro? Kaip čia viskas nutiko? Taip, tai buvo, kad mūsų vadybininkė Girdisi. Jo, mūsų vadybininkė Dana tokia idėja mestelėjo, kad mumis domisi viena jaunimo, sakykime, roko grupė ir labai norėtų su mumis padaryti bendrą kažkokį projektą. O, sakau, puiku, mums tiesiog reikia susitikti. Ir tai buvo kažkokia vasaros pabaiga ir mes bet visi susitikom ir aptarėm idėjas, mintis, kas tai galėtų būti. Buvo labai paprasta, jie žinojo, ko nori, o mes žinojom, ką jiems galime pasiūlyti ir tiesiog tai ir buvo startas, nuo kurio prasidėjo, sakykim, tai, ką jūs matote, dabar yra ant stalo buvo. Modestai, dabar yra tiesos akimirka. Ar jūs buvot girdėjęs bent 5 Colors of Bubbles dainas tuo metu? 5 tikrai ne. Aš žinau, kad jie egzistuoja, žinau, kad jie tais metais buvo išrinkta kaip geriausia startuojantį grupę. Jie yra buvę netgi geriausia metų roko grupė, man maldonojamos. Geriausia metų grupė ir aš žinau vos kelias dainas ir tikrai po to dar pasigūglinau, prasičekinau, kokios tai yra dainos. Nu, sakyčiau, tai buvo afera. Iš pradžių galvom, kad tai yra nesuderinami dalykai, nes vis dėlto mes norim dalyvauti ir groti kartu su klasikiniais atlikėjais. Mes nežiūrėjom į tą pusę, bet kai jie pasiūlė, oba, reikia padaryti. Mes irgi norim dalyvauti ir groti su klasikiniais atlikėjais. Tai,
Tai mums buvo, nesakyčiau, kad nauja, nes tų tokių bandymų su ne klasikos žanro atlikėjais yra buvę ir ne kartą. Tai tas orkestras, kuris gali groti bet ką, bet kur, mums buvo įdomu. Ir kažkaip mes labai greitai priėjom išvados, ko mes norėtumėm, kokia būtų orkestro pozicija, sakykim, kad tai nėra tipiškas susijungimas roko ir klasikos tame, kad orkestro vaidmuo ir funkcija yra begalinė. Jinai atlieka, sakykim, visos tos roko grupės faktūrą, tą patį muziką, kuri užpildo. Tai nėra pritariamoji, sakykim, kai būna dažnu atveju, o visiškai pilna vertė, netgi svarbesnė funkcija negu kad grupės šiuo atveju. Tai galbūt tas ir buvo nauja, įdomu, patrauklu, rezultatyvu. Jūs klausėt šitą albumą jau? Ne. Jūs dar neklausėt šitą albumą? Aš jį dabar tik pamačiau ir kai pamačiau plokštelę, wow. Jūs matėt kokią nors įrašą YouTube ar dar kažkur? Taip, mačiau, būtent iš Kotrynos, keletas Snowflakes, dar tikrai puikus vaizdai, mane sužavėjo scenografija, šviesos ir visa kita, tai tikrai netipiškas, sakyčiau, buvo koncertas. Gerąją prasme. Nustabu. Aš noriu paklausti, gal netyčia mes turim žmonių, kurie yra buvę tuose koncertuose. Fantastika. Labai gerai. Aš vakar paklausiau per kitą vieną pristatymą, kiek žmonių yra buvę koncerte, kokiame nors ir tų žmonių nebuvo tiek daug. O visi tie, kurie nebuvo, tai tikrai turit laiko ištaisyti klaidą, nes reikia eiti į Colors of Bubbles koncertus. Aš galiu tiesiog dabar pasakyti nuo savęs, kad su jais yra taip labai įdomiai. Colors of Bubbles, mano akimis, yra kukli gana grupė. Ji nelabai lenda į akis, ji nekuria kažkokių didelių skandalų, jie yra kaip ir visą laiką remia visą savo karjerą tik tai tuo, kad jie kuria ir groja muziką ir bereikalo jie kažkaip nesistengia būti viešinami. Ir mes nereikau jam bereikalo. Jis nereikau jam bereikalo. Ir visą laiką, kai taip yra, tu kartais galvoji, tai gal ta grupė kažkaip yra, na, kažkaip antram plane, gal jinai tiesiog kažkaip taip, na, kaip ten yra, ar pas jie ateina į koncertų žmonės. Ir buvo jūsų koncertas klube Tamsta. Ir būna taip ateini, likus 3 minutėm į tuos koncertus, galvoju, laisvai pateksiu. Aš praleidau pusę koncerto, nes nebuvo įmanoma įeiti. Buvo didžiulė eilė, žmonės grūdosi ir siūlė bet kiek pinigų, nes visi biletai buvo išpirkti ir dar daug žmonių liko už durų. Jūs turit daug gerbėjų, iš tikrųjų, tų, kurie labai ištikimai seka jūsų muziką, kurie eina į jūsų koncertus. Ir tada jūs paskelbėt koncertą Kotrynos bažnyčiai su orkestru. Ir daug kas sakė irgi, avantiūra, čia neaišku, kaip čia bus, čia toks formatas, čia orkestras. Buvo parduoti visi biletai ir teko daryti papildomą koncertą, kiek aš prisimenu. Taip, taip, taip. Į kurį irgi, kiek aš prisimenu, buvo parduoti visi biletai. Taip. Jūs dar pagrojo tokį koncertą Šiauliuose, nes tai yra jūsų gimtasis miestas. Ir ten taip pat visi biletai buvo parduoti. Gal reikėtų pakartoti? Reikėtų, iš tikrųjų reikėtų, labai norėtume tai padaryti, bet aš manau, tai įmanoma, bet tiesiog reikia dar paplanuotos dalykus, nes orkestras aš užimtas visus metus į priekį. Spėčiau taip. Mes apie tai jau iš tikrųjų kalbėjom, tai berods nutarėm, kad rudenį tikrai reikės pakartoti koncertus, tik dar tiesiog nenusprendėm dėl datų, dėl vietų ir panašiai. Žodžiu, tie žmonės, kurie nebuvot Colors of Bubbles koncertas su orkestru, žinokit, kad dar bus tokia galimybė ir tai padaryti labai labai verta. Palūkštenkim šitą albumą. Jis yra išleistas kompaktiniam diske, jis yra išleistas ir vinilo plokštelėje, kas šiais laikais yra labai svarbu ir atlikėjai labai mėgsta leisti vinilo plokštelės. Tai nėra pirmoji Colors of Bubbles vinilo plokštelė, jų yra dar vienas vinilas, gražus, spalvotas, kuriame yra dainos iš dviejų grupės albumo, Inspired by the True Story ir She is the Darkness. Iš esmės, tai tas vinilas yra toks kaip, na, geriausių dainų rinkinys, pavadinkim taip, iki šiol įrašytų Colors of Bubbles. Šičia, tą vinilą dar galima nusipirkti irgi, ar ne? Ne, jo, ne, tiražas baigėsi, mano. Vėlų. Galit internete nusipirkti iš perpardavinėtojų ir sumokėti beprotiškai neprotingą kainą. Bet šitą vinilą, kol jo dar liko, galite įsigyti šiandien. Ir beje, labai netgi toli nereikia eiti, kadangi stendas, kuriame parduodami Colors of Bubbles albumai, yra labai patogiai kaip tik už šios sienelės. Tai nepasiklysit tikrai po šio pristatymo, galit graut grupės autografus, galit nusifotografuoti su grupe, galit įsigyti grupės albumus ir be jokios abejonės šitą naują albumą. Pažiūrėkim, kaip jis atrodo. Gražus labai, labai raudonas. Gal padėti, Ramūnai? Ne, viskas gerai. Aš įpratęs vartyti vinilus. Čia yra, aš šitam apšvietime nesimato, bet čia yra labai graži spauda, čia yra tokia plunksna ir čia jis nėra visai raudonas be užrašų, čia yra užrašai. Čia yra labai gražiai atspausdinti dainų pavadinimai. Ir tie, kurie žino Colors of Bubbles, puikiai supranta, ką reiškia tokios dainos kaip The Edge of the World, ką reiškia Home, ką reiškia Flags, ką reiškia 10,000 Snowflakes, ką reiškia Phoenix.
Čia yra visi geriausi Colors of Bubbles kūriniai sugroti su orkestru, dvigubojo vinilo plokštelėje. Taip. Aš girdėjau tokį atsiliepimą, man pasakė vienas žmogus, kuris dirba su jumis, sako, jeigu taip atvirai, tai yra tas albumas, kuriuo grupė iki šiol džiaugiasi ir didžiuojasi labiausiai. Ar tai yra teisingas apibūdinimas, ar galima taip sakyti? Tikrai taip. Nes kaip ir minėjau, pačioje pradžioje, kur gimė idėja būtent su orkestru atlikti šitą kūrybą, tai realiai tai buvo pati didžiausia mūsų svajonė. Tai čia svajonės išsipildymas mūsų yra. Tai tarsi mūsų 10 metų, ką mes kūrėm, toksai... Įprasmenimas ir pažiūrėjimas į visą tai truputį kitų rakursų visgi, na, nes orkestras kartu groja būtent... Būtent Kontrynos bažnyčiai ir iš ten ir yra įrašas. Kuri daina arba kurios dainos su orkestru skamba gražiausiai, jūsų nuomonė? Nes jūsų muzikoje yra, iš tikrųjų, ypač antrajame albume, yra tokių vesterno elementų, garse pačiam skambesyje, netgi klausantis to studijinio albumo, yra tokių minčių, kad čia iš tikrųjų į tą pusę viskas eina ir su orkestru tas bendradarbiavimas yra pats natūraliausias dalykas pasaulyje. Tai, yra kažkokių dainų, per kurias jums patiems šiurpas eina per odą, kai jūs klausot, kaip tai skambas orkestrui įrašyta šitam albume? Man tai tiesą sakant, Storm gražiausiai suskambėjęs orkestru. Modestui, kiek žinau, Phoenix labai patiko. Jo, Phoenix, Snowflakes, tiesiog labai gerai instrumentuoti, atspindi ir teksto prasme, ir muzikinė tą dramaturgiją, kuri yra. Labai daug kūrinių. Tiesą sakant, po koncerto aš dar kokią savaitę nerimau. Vis žiūrėjau, kokie yra atsiliepimai, vis dar bandžiau kažką šviežaus gauti, kažkokį feedbacką po koncerto. Ir tiesą sakant, kaip gyvas toks gaivus gurkšnis buvo, bet kokie komentarai kurie žmonių, kurie buvo koncerte. Tai tikrai buvo pasiteisinęs mūsų jungtis. Man labai patiko iš tikrųjų Whisper. Todėl, kad mes turbūt jos apsitai negrojam niekad gyvai, tai yra tiesiog instrumentinis kūrinys, intro daina iš mūsų Inspired by a True Story albumo. Tai mes jis... jį padarėm tarsi koncerto avertūrą, iš esmės, atidavėm visas partijas orkestrui. Man asmeniškai flex, nes orkestras šitoje dainoje labai įprasmino pačią dainą, tenais labai daug yra piratiškų tokių motyvų, bent jau man labai patiko aranžuoti. Yra dar du grupės nariai, kurie neturi savo mėgstamiausios dainos, nes visos jos mėgstamiausios. Turim. Man čia asmeniškai irgi turbūt labiausiai Whisper, galbūt dėl to, kad tai yra pirma daina, jinai neturi teksto ir visas dėmesys atitenka instrumentalai, kuris tikrai labai gražiai nuskamba ir labai gera nuotaiką sudaro vėliau viso albumo klausimą. O man tai Storm turbūt labiausiai. Kai žmonės sako, kad jiems labiausiai patinka instrumentinis kūrinys Colors of Bubbles albume, vokalistas Julius Aleksovas turėtų sunerimti, nes vadinasi, tavo balsas netoks jau ir būtinas yra, turėk omeny. Čia yra labai graži nuotrauka, vinilas fantastiškai išleistas ir tie, kurie eis įsigyti albumo ir norės pasiimti autografą, galės, pavyzdžiui, Julius autografą pasiimti ant šitos nuotraukos, kurie yra viduj, plokštelės vidvokyje. Tie, kurie norės pasiimti dirigento Modesto Barkausko autografą, galės pasiimti ant šitos nuotraukos, kur yra jo nugara ir matosi visas orkestras. Ir matosi labai gražus Kotrynos bažnyčios vaizdas. Šiaip Kotrynos bažnyčia yra nuostabi vieta daryti tokius koncertus, net vizualiai yra įspūdinga, iš tikrųjų, taip kaip viskas tenai atrodo. Daug svorio prideda, iš esmės, Kotrynos bažnyčia prie pačios muzikos, būtent labai. Pati erdvė yra sakralinė, o mūsų muziko irgi, bet netgi Juliaus žodžiuose yra labai daug simbolių sakralinių tokių, tai labai viskas sulipo į vieną gerą dalyką. A prie tokių albumų prisideda labai daug žmonių ir kartais jie lieka nepaminėti. Aš norėčiau vis dėlto paklausti dar, kas užsiėmė aranžuotėmis, nes tai irgi yra labai svarbu. Kas padarė būtent, kas užrašė tas visas natas ir padarė, kad skambėtų viskas orkestru gerai, kas aranžavo jūsų kūrinius? Tomas Petrikis. Jis kaunietis, ne? Ne. Jis yra buvęs orkestro narys, altininkas ir tikrai žmogus, kuris puikiai išmano styginių faktūrą ir gali labai gerai instrumentuoti. Tai yra pavyzdys. Jo, ir jis labai gerai pagavo tai, ko mes norim. Daug, mes net nebuvom gyvai susitikę realiai. Mes elektroniniu paštu surašėm
maždaug ko mes tikimės ir gavę pirmą aranžuotę kūrinio, mes gavom MIDI formatu, ten paklausėm, ne viską ėjo suprasti, nes faktūrą užrašytą natomis mes ne visą suprantam, bet tai buvo tai, ko mums reikėjo iš esmės. Žodžiu, roko grupės, kurias norit padaryti koncertus su orkestru, žinokit, kad yra Tomas Petrikis, kuris labai gerai tai daro ir aš manau, kad jis dabar sulauks daugybės skambučių, daugybės pasiūlymų daryti kažką panašaus. Koks yra tiražas vinilo plokštelės? 400. Turint omeny, kad yra orkestras, yra daug prisidėjusių žmonių ir taip toliau, tai manau, kad kokių 50 plokštelių jau nėra savaime, nes visi nori turėti tas plokšteles. Dar kokį 100 jūs jau pardavėt, nes man sakė jūsų vadybininkas Vaidas Staskevičius, kad ką jau ką, o šitą plokštelę tai tikrai labai smarkiai perka ir aš visiškai suprantu, kodėl, nes Colors of Bubbles, kaip minėjau, turi labai ištikimus gerbėjus, kurie nori turėti visus grupės įrašus. Tai nepraleiskit progos ir įsigykit, nes su šita plokštelė nutiks taip, kaip nutiko su jūsų ankstesniu vinilu, kurio jau nėra ir dabar gali labai labai jo norėti, bet pažiūrėsim paskui internete, kiek jisai kainuoja. Aš manau, kad jis kainuoja gerokai daugiau negu tiek, už kiek jį buvo galima įsigyti. Ką jūs darysite toliau, nes aš girdėjau vieną labai įdomią istoriją apie tai, kad jūs išvykstat gegužės mėnesį koncertuot labai labai toli nuo Lietuvos. Tikrai taip, iš tikrųjų yra suplanuotas turas Kinijoje, berods 9 ar 10 koncertų. Ir dabar kaip tik pradėsim tam aktyviai ruoštis. Jo, taip pat, kadangi bandysim ir plauksim į tos platesnius vandenis, Kinijoje taip pat bus išleistas Untold Story ir She's the Darkness. Ten vietoj bus taip, vietiniai bus rinkai išleistas. Išleisti taip, jūsų taip. Albumai. Taip. Jūs buvę Kinijoje kada nors? Ne. Porą valandų persėdimą turėjau. Kas čia nutiko? Tai yra labai, tai yra netoks jau dažnas dalykas, kad grupė iš Lietuvos važiuotų groti koncertų serijos į tokią tolimą šalį. Kaip visa tai vyko ir kodėl jūs ten važiuojate iš tikrųjų? Šitoje vietoje mes pasitikim savo vadybą, kurie vat, pagelbėjo ir išleido vat, būtent šitos leidinius mūsų, tai jie turi ten labai gerus ryšius, kur žmonės patikėjo šitą muziką, jiems labai patiko ir tiesiog važiuosim realizuoti viską. Čia berods per... Kada buvo atvažiavęs tas žmogus? Šiaulių dienas, jo. Ne, bet čia Vilniuje vyko kažkoks renginys. Tai buvo What's Next šita konferencija muzikos verslo. Atvažiavo žmogus iš Kinijos, kuris domisi visokiamis keistomis grupėmis iš neaiškių šalių. Tai mes jį pasiėmėm, nusitempėm į Šiaulius. Čia vyko tie renginiai, tai jis atvažiavo į renginius Vilniuje. Mes jį padarėm gerą balių. Ką jūs ten jam padarėt, kad jis nusprendė suorganizuoti jums 10 koncertų Kinijoje? Iš esmės, esminis dalykas buvo tai, kad 3 ar 4 valandą nakties nuvežėm į Kryžių kalną. Čia buvo tas jau... Į Kryžių kalną 3 nakties? Jo, jo. Rugsėjo mėnesį. Tada jis patikėjo mumis. Ir jis kito kelio nebeturėjo. Arba ten pasilikti, arba... Jūs jam tai gana atvirai paaiškinot ir tada jis sakė, na gerai, tvarkoju viskas, atvažiuokit čia. Kinija yra toli, aišku, kažkas iš jūsų, jeigu nori, gali nuskristi pasiklausyti grupės Colors of Bubbles ten. Gegužės mėnesį visas koncertų datas galėsit pamatyti grupės Colors of Bubbles Facebook'o puslapyje. Bet jeigu rimtai, Lietuvoje yra kažkokių tai dabar artimiausių metų paplanavimų, kur jūs galima galbūt bus išgirsti, ar kol kas jūs taip susitelkia į kūrybinius reikalus, į albumo pristatymą ir koncertuot kaip ir nelabai kol kas ruošiatės. Šiuo metu, jo, labiau mums aktualu yra vat, leidinys, jo pristatymas, kad pasiektų kuo daugiau žmonių. Ir na, artimiausi koncertai kol kas suplanuoti Kinijoje yra. Na, tai... Lietuvoje kol kas neplanuojam, tarp, bet norim rudenį vat, būtent su orkestru pasirodyti. Ir manau dabar, ką artimiausiai paskelbsim, tai bus, tikiuosi, kad bus šie koncertai. Yra vasara, festai. Tai bet dar tikslių datų neturite kažkokių, dar neturite. Ne, solinių koncertų kol kas nesam nusimatę Lietuvoje. Nuostabu. Kas čia per garsai šiandieną visą laiką? Colors of Bubbles, grupė, kuri kiek jūs metų gyvuojate dabar, aš man matinka tos tikslios datos. 11, 12, patys neskaičiuojam jau. Mes kažkaip pastaruosius 4 metus sakydavom, kad 10, tai kažkas ir bus, va, 12, 13. Kažkas ir bus 10. O tai 10-mečio koncertas, dar vienas vasaros. Nuvažiavo traukinys jau 10-metis. Na tai niekada nevėlu, yra, aš kartą bandžiau skaičiuoti su grupės Cell gimtadieniais ir supratau, kad tas gimtadienis grupės Cell yra tada, kai jisai sugalvoja, kad yra gimtadienis. Tavarsia, čia yra visiškai... Mes kažkaip geresnių progų atrandam paminėti ir pakoncertuoti negu 10-mečius sveisti. Tavarsia, manau, čia toksai, gal kai 50-metis bus, gal tada, gal. O bus 50-metis, galim pasižadėti, kad... Reikia tikėtis.
Nuostabu. Lietuvoje dažnai kalbam apie tai, kad rokas yra nišinė muzika, kad yra gana nedidelis klausytojų ratas, kad dominuoja kiti muzikos žanrai ir taip toliau. Jūs sėkmingai grojat, jūs turit savo klausytojus, jūs kaip ir savo buvimu paneigėt visą šitą reikalą. Aš noriu paklausti, kiek kartų per pastarosius 5 metus, jeigu iš viso buvo, buvo akimirkų, kai jūs galvojat, kad ai, gal jau ir užteks? Ar buvo kada nors Call of the Bubbles istorijoje tokia situacija? Buvo. Buvo? Jo, buvo iš tikrųjų. Prieš Inspired by True Story buvo, ta pasme, krizė buvo, gi nebuvo. Jo, mes galvojom, kad mes labai labai sunkiai Inspired by True Story pabaigėm, nes buvo iš labai labai ilgo laiko tarpo. Ir kai vyko tie koncertai, kada mes pristatinėjom Inspired by True Story, va tada užsižiebė ta ugnis tokia ir po to sekė She's the Darkness. Ir dabar jau varysit į priekį be jokių... Iki 50-mečio. Yra klausimas, kuris jums yra įgrįsęs iki beprotybės, bet aš vėl jį pakartosiu čia, nes aš kažkaip kiekvieną kartą nutinka, kai aš jau nusprendžiu nebeuždavinėto klausimą, nutinka kažkas, kai jisai sugrįžta. Buvo projektas Dainuoju Lietuvą, jis ten dainavo 3 milijonus Marijono Mikutavičiaus, nes Mikutavičius neturi laiko bėgioti visus projektus ir dainuoti tos dainos. Ir šiaip yra ją prisidainavęs. Ir be to jums, pakanka, ir be to jums patiems patinka ta daina, jūs nusprendėte paimti ir ten ir padainuoti. Aš paskui kalbėjausi su Juliju, sakė, interneto komentarus skaityti buvo labai smagu, nes buvo žmonių, kuriems labai labai patiko. Ir buvo žmonių, kurie sakė, kad Minedas geriau sudainuotų, bet dabar yra ne apie tai. Dabar yra apie lietuvių kalbą. Jūsų visi kūriniai yra anglų kalba. Rašyti šioje plokštelėje taip pat. Niekada nekilo minties, kad galėtumėt parašyti dainų pusę albumo lietuviškai. Iš tikrųjų, mes kažkaip net negalvojam. Na, mums kaip išeina, taip ir sukūrėm. Mes ne tai, kad baidomės tos lietuvių kalbos ar nenorim sukurti, mums taip tiesiog išeina. Ir jeigu kada kiltų mintis parašyti dainą lietuviškai, ar kažkokia tiesiog užuomina, užuomazga, kažkokia daina, idėja, jo, tai žinoma, mes taip ir padarysim. Aš nebėjau, kad taip įvyks kažkada anksčiau ar vėliau. Tiesiog kol kas... Aš apskritai nemanau, kad kalba muzikoje tiek svarbi, ta prasme, kokia kalba tu dainuoji. Kodėl, ta prasme, visi perša tą idėją, kad tu esi lietuvis ir turi dainuoti lietuviškai. Aš nelabai suprantu. Daugiau žmonių, galbūt, kurie dabar nesupranta tekstų, galėtų klausytis jūsų muzikos ir pamėgti. Bet kaip mes į Kiniją išvažiuosim tada? Jūs galit, Kinijoje šiaip iš tikrųjų geriausia dainuoti kiniškai apskritai. Tai... Galbūt parašysim dainą kiniškai, iš tikrųjų, negali žinot. Ne, reikia tiesiog atsisėsti ir parašyti. Parašykite dainą apie muzikos salę, jeigu trūksta, iš tikrųjų, na, susitarkim, jeigu trūksta kažkokios tai temos, idėjos, taip toliau, galima atsisėsti ir parašyti. Supratau, jūs kol kas rašot angliškai, ar rašot šiuo metu, kadangi jūsų studijinis albumas She's the Darkness jau pasirodė prieš šiek tiek laiko, jau lyg ir tai yra tas laiko tarpas, kai muzikantai paprastai jau po truputėlį pradeda krapštyti su idėjomis naujam albumui. Tai ar šiuo metu tai vyksta, ar jūs jau kūrėt dainas? Po truputį pradedam, jo, tiesą sakant, Po muzikos salės šiandien važiuosim tiesiai į studiją ir bandysim grapštyti kažką tai naujo. Tai pamažu kažką tai jo pradedam daryti. Kada sukursim pilną albumą, tai tikrai nedrįšiu prognozuoti, bet... Pas mus dabar apsunkėjai situacija, iš esmės, kai mes būdavom seniau visi pradiniame tame, mes visi buvom šiauliuose gyvenom. Dabar po to buvo etapas, kai Šiauliai Vilnius išsiskirsta grupę per pusę ir dabar dar labiau išsiskirstėm. Klaipėda, Šiauliai, Vilnius. Tai, ta pasme, mums susirinkti, davai vakare varom parepetuoti, taip nėra. Ta pasme, mes turim planuoti turbūt mėnesį į priekį savo repeticijas, kad galėtume visus laikus susidėlioti, nes tiesiog esam iš skirtingų miestų visi. O tai tada vadinasi, jūs vienas kito labai smarkiai neužknisat, nes jūs labai taip, nedažnai taip. Vienas kitą matot, vadinasi, tas ar ne? Čia pliusas labai didelis, taip. O kas gyvena? Tu gyveni Klaipėdoje? Taip, taip. Juliau, tu gyveni Klaipėdoje. Kodėl tu gyveni Klaipėdoje? Tu esi meilės emigrantas tenai, kaip žmonės dažnai persikrausto, kur nors? Jo, mano draugė yra iš pajūrio, tai tiesiog aš išvažiavau į Klaipėdą. Patinka? Labai, labiau negu Vilnius. Rimtai? Taip, žinoma, tau irgi rekomenduoju. Aš žinau, mano draugai ten išvažiavę, sakė, labai gražus miestas, bet jame iš esmės yra tik tai 3 gatvės ir kartais tai truputėlį... Vienoje iš jų aš ir gyvenu. O adresas? Aš noriu pasakyti, kad kalas labai įdomu, aš tikrųjų panonsuosiu tai, kas bus už 6 minučių, mes dar turime 6 minutės šitam pokalbį, bet labai įdomus sutapimas. Jūs esat vadinami Šiaulių grupė iki šiol, nors dalis grupės ten negyvena. Ir 13 valandą scenoje, kuri yra kita scena, kurioje vyksta koncertai, vyksta labai įdomus dalykas, spektaklis diskoteka Pietinia Kronikas, Originals on the Stage. Tai yra legendinė knyga apie Šiaulius, kurią, manau, daug kas yra skaitę. Jūs skaitėt tą knygą? Čia metų knyga šiemet išrinkta. Jūs esat skaitę? Jo.
viskas yra knygoje taip, kaip ten iš tiesų buvo? Taip. Nu, mes gal iš tikrųjų esam mes... kiek vėlesnės kartos, bet, bet dar vaikystėje matėm iš tikrųjų nemažą dalį, kas ten yra parašyta. Būtent taip pat nešiojam tas kepurės su kozierkom, kad būtų šešios siūlės, o ne mažiau, nes kitu atveju ne originalas. Tai, pirkom ne originalius kompaktus, puikiai atsimenu, turėjau, bet neatsimenu kokį. Nu, kasetės ten, jo, visi tie bairiai. Tai, taip. Ten teisybė parašyta, iš esmės ten... Viskas teisingai. Nuplėškim uždangą nuo tų dalykų, apie kuriuos jūs esate tokia nuoširdi grupė, kuri labai atvirai kalba apie tai, kas vyksta gyvenime. Aš žinau, kad įrašinėdami savo antrą albumą Šiais Vedaknės, jūs, kad susikaupti kūrybos procesui, netgi buvo atmetę lygtai visus kitus darbus. Ir būtent užsiėmėt muzikavimu ir nieko daugiau. Lietuvoje iš roko muzikos gyventi yra sudėtinga. Jūs turit kitus darbus, visi grupės nariai. Visi, jo. Tai yra įdomu, ką jūs veikiat? Tai iš eilės. Aš dirbu reklamos agentūrai. Gamini audio klipus, planuoji reklamą medijoje, grafinis dizainas. Mes su grafiniu dizainu dirbam, taip, iš tikrųjų. Gali tobulai sukurti... Aš nieko iš tikrųjų nekuriu, jeigu atvirai, ne. Vadybinį visą procesą. Tikrai taip. Supratau, reklamos specialistas. Lygiai taip pat, praktiškai panašiai, tik aš su reklaminė atributika dirbu. Aha. Aš valstybiniam Šiaulių dramos teatre dirbu, muzikinės dalies vedėjo. Ką daro muzikinės dalies vedėjas? Prižiūri muzikinę dalį. Supratau. Aš to pačiu garso operatorius esu, prisidėjom, beje, mes Šiaulių dramos teatras prie to pačio pasirodymo, kuris čia bus pirmą valandą prie Pietinio kronikų, įrašus darėm, vokalo ir tokie va užsiėmimai. Aš esu projektuotojas, interjero dizaineris, kuriu kavinės. O aš užsiėmau kompiuterių ir mobiliųjų telefonų remonto. Jūs turite... Visų galų meistrai, žodžiu, tokie. Meistreliai. Jūs pasirodo mokat daryti daug naudingesnius darbus, negu daro šitam albume ir negu darote scenui. Tai yra, ne, o jeigu rimtai, tai yra dar vienas pavyzdys, aš tiesiog... Aš paėmiau tai kaip pavyzdį, Lietuvoje žmonės kartais įsivaizduoja, kad grupės, kurios yra televizoriui visur kitur, jos būtinai važinėja prabangiausiamis naujosiamis mašinomis ir kad iš to liejasi kalnai pinigų, tai nebūtinai taip. Ir aš manau, kad yra labai svarbu, jeigu jūs tikrai mylit grupę, Colossal Bubbles ar bet kurią kitą, tai yra vienas iš geriausių būdų parodyti iš tikrųjų, kad jums svarbi ta muzika. Tai nusipirti bilietą į koncertą, arba nusipirti jos albumą, arba nusipirti atributikos. Pas jūs iš tikrųjų dar, aš nežinau, ar tų dalykų dar liko ir ar jų yra stende. Bet buvo ir apyrankės, buvo kažkokie tokie gražūs dar dalykai, kurie irgi labai labai smagus Colossal Bubbles gerbėjams. Tai ką galima įsigyti MP3 agentūros, kuri rūpinasi jūsų veikla, stende šiandieną, susijusios su grupe Colossal Bubbles? Galima nusipirkti albumus? Šiandieną galima nusipirkti mūsų albumus ir Untold Story plokštelę. O ten tos apyrankės jau baigėsi? Atributikos, man atrodo, šiuo metu nėra. Baigėsi, išpirko. Nebent mes savo nusimsim ir paliksim. Galit susitart kažkaip, tai čia yra tos gražios apyrankės, kurios yra Colossal Bubbles simbolika. Marškinėlius žinau, kad bandėt daryti, bet jie kažkaip ten paskui. Aš turiu vieną labai gražų rūbą, nes jūs man padovanojat, bet mes kitiems tai mes užsidalinom tos rūbus ir taip ir pasiliko, ir va, bičiuliams dar. Supratau. Mes turime dar 2 minutes ir aš mačiau iš veidų, buvo daug šypsenų, man iš tikrųjų labai, aš galiu nuoširdžiai pasakyti, kad šitas pokalbis akivaizdu, kad žmonės susidomėję klausosi, ką jūs kalbat. Ta prasme, tai ne visada pasitaiko, būna, kad žmonės ateina ir taip, ai, kažkas kalba, viskas gerai, bet tiek to. Gal kažkas norėtų užduoti klausimą grupiai Colossal Bubbles, klausimą, kurį visą gyvenimą norėjo užduoti ir dabar yra puiki proga tai padaryti. O, matau vieną pakeltą ranką, aš pamanysiu nubėgti paduoti mikrofoną, gal taip. Kodėl pavadinimas Colors of Bubbles? Super, labai labai geras klausimas, iš tikrųjų. Senai tokį begirdėjom, iš tikrųjų. Šiauliuose buvo grupė Brainers, jis dabar nebėra, jie grojo tokį labai gerą rock'n'rollą ir jie išleidinėjo savo albumą ir jų albumas turėjo vadintis Disco Balls arba Colors of Bubbles. Jie pavadino savo albumą Disco Balls ir mes kaip tik buvom pradėję groti rock'n'rollą, pradėjom repetuoti ir jie sako, būkit Colors of Bubbles, sako, labai geras pavadinimas. Mes sakom, gerai. Ir o tai tada jie mums buvo dievai iš esmės, tai jie mums pasakė, tai mes ir tapom. Ta pasme, Colors of Bubbles tapom. Jo, būtent tą pačią dieną, kada jie Šiauliuose klube Maxas, kurio jau nebėra, jie pristatinėjo savo albumą, tai va tą naktį mes ir pasivadinom Colors of Bubbles. Mes buvom pavadinti ir... Tai neturi kažkokios reikšmės, ta pasme, tai tiesiog gražus žodžius sąskambis ir tiek, manau.
Grupė Burbulų spalvos, grupė Colors of Bubbles, čia pokalbis scenoje. Ačiū, kad apsilankėt čia. Mes jau turim baigti šitą pokalbį, nes knygų mugėje labai muzikos salėje vienas renginys veja kitą.